pasirinktinį formatą. Čia turiu pasirašęs skaičių, nueinam į formatavimas langeliai, pasirinktinis. Matot, čia labai daug visokių yra formatų ir toks ir anoks, reiškia, ir matot, yra ir datos, ir laiko formatai, ir data su laiku, ir taip toliau. Reiškia, galima kažkokį, jeigu jums tinka iš šitų pasirinkti, sakykime, pabandom šitą, spaudžiam, reiškia, gerai ir matom, kad gavosi va toks skaičius. Galima ir pačiam pasidaryti skaičiaus formatą, užtektų žinoti keletą tokių taisyklių. Šiaip taisyklių, kaip daryti skaičių formatą, yra gana daug, jos yra konkrečios, tačiau kaip vartotojui užtenka žinoti porą dalykų. Tai yra, jeigu skaičiaus, skaičiuje skaitmuo reikalingas, tai tada šitoj vietoj rašom nulius. Pavyzdžiui, aš noriu, kad būtų būtinai šešiaženklis skaičius. Tai parašau 5, 6 nulius, parašau 6 nulius ir turiu šešiaženklį skaičių. Jeigu noriu, kad būtų ir po kablelio matyti, galiu ir taip daryti, galiu ir ten nurodyti. Reiškia, šešiaženklis skaičius šitam langelėje, būtent šitam, aš tik šitam ir padariau, pažymėjau, reiškia, ištrinsiu, galiu parašyti vienetuką ir vedu vienetukas, jis prideda 6. 6, tai yra 5 nuliukus, tai yra šešiaženklis skaičius. Jeigu aš parašysiu ilgesnį skaičių, tada ilgesnis skaičius, kaip matot, rašosi visas devyniaženklis skaičius pasirašė. Skaičiaus formate, vėl tą patį pakeisiu, reiškia pasirinktinis, aš galiu įrašyti skliaustelį. Pavyzdžiui, parašysiu čia skliaustelį. Galiu, čia uždėsiu skliaustelį. Parašykim panašiai kaip telefono numeris, čia brūkšnelį galiu padėti, čia brūkšnelį, ne čia padėjau, čia brūkšnelį padėsiu, ir čia pareikalausiu dar 6 skaitmenų, 1, 2, 3, 6 skaitmenis bus, spaudžiu gerai, turiu tokį skaičių. Jeigu aš rašysiu, pavyzdžiui, 1, 2, 3, tai turėsiu tokį skaitmenį. Jeigu aš rašysiu pilną 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tada taip yra. Pavyzdžiui, jeigu vedam kažkokį telefono numerį ar panašiai ir mes žinom, kad koks nors skaičiai priekyje gali būti, čia geriau pataisysiu aš tą, o ne naują kursiu, langeliai, skaičius, pavyzdžiui, kad priekyje turi būti 8, tai tiesiog tą 8-tuką aš galiu įrašyti. Pavyzdžiui, kodas koks 4-6 yra. Turiu tokį, bet 4-6, o dabar ištrinsiu šitą skaičių ir parašysiu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tai turiu tokį 8-4-6, jau yra nebe skaičius, o yra skaičiaus formatas. Ir matot, yra tikrasis skaičius, yra 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bet kokį dalyką galima, paspalvinsim šitam langelį, skaičiaus formate įrašyti, rašant kabutėse. Langeliai, pasirinktinis. Pavyzdžiui, aš norėčiau parašyti kainą, sakykime, 0, padėsiu kablelis 0, 0 ir tada sakysiu kabutė litai į, kaip yra parduotuvėse, į metrą, bėginį metrą, kabutis užsidaro, turiu tokį formatą. Jeigu aš parašysiu, pavyzdžiui, 12 ir įvesiu, tai bus 12, 0, 0 litų į metrą. Kaip matot, skaičius yra 12, o čia rašoma. Jeigu parašysiu 12, kablelis 4, 5, 6, tai 12, 46, nes suapvalino ir yra į metrą. Su datų rašymu.
jeigu aš turiu, sakykime, 2013 metai, koks 3 mėnuo, 11 diena, va turiu tokią šventinę dieną ir dabar parašė. Aš galiu, kaip žinot, data pasikeisti su brūkšneliais ir taip toliau. Galiu pasidaryti ir pasirinktinis. Pagrindinė taisyklė yra tokia. Yra IIIMMDD, tai yra metai, mėnuo, diena. Aš galiu bet kaip rašyti, kaip tik noriu. Juos sukeitalioti vietom ir panašiai. Reiškia, galiu rašyti tik 2 II, tai yra bus sutrumpinti metai, vat kaip čia pavyzdį, iš kart rodo, bus ne 2013, o 13. Dabar 3 mėnuo, jeigu aš parašysiu 1M bus 3, 2M bus 03. Tas pats yra su diena, kaip jeigu aš parašysiu 1, bus 11, bet jeigu būtų, pavyzdžiui, 8 diena, tai būtų 8, o ne 08, o dabar būtų 08. Dar viena tokia taisyklė, jeigu rašau 3M raidės, sutrumpintas mėnesio pavadinimas, matot, kov yra 4, rašo kovas. Jeigu pilnas pavadinimas 3 dienos yra pirmadienis, kaip matot, PR sutrumpinta savaitės diena, šičia yra pirmadienis. Taip yra. Aš galiu tiesiog nerašyti metų, sakykime, nutrinsiu metus ir aišku įvesti, va čia bus, matot, kovas pirmadienis. Nors iš tikrųjų aš įvedu 2013, 3.11, bet per formatą aš gaunu kovas pirmadienis. Galiu, sakykime, toks kartais dažnai naudojamas yra, reiškia, toks formatas. Ir parašysiu 4 I raides, padarysiu tarpelį, tarpelio skaičių formate galimas, parašysiu kabutės, parašysiu M ir tašką, tai yra metai. Kabutė susidaro, matot pavyzdį, rašom 2013 metai. Dabar parašykim 1M ir tarpelis, dabar kabutėse rašykim mėn, taškas, kabutė susidaro, 3 mėnuo ir, sakykim, parašysiu D ir čia kabutėse vėl D su tašku, kad būtų tas toks formatas. Spaudžiu gerai ir turiu 2013 metų, 3 mėnesio, 11 diena. Toks pagrindinis būtų pasirinktinių formatų, reiškia, darimas. Yra data ir bet kokį skaičių galim padaryti su nuliais ir atitinkamai įterpdami arba kažkokius tai brūkšnelius, minusiukus ir taip toliau yra. Toks formatas, kabutėse galima bet ką parašyti. Ir čia metai yra, mėnuo, diena irgi yra tokie dalykai.